Galvojant apie šildymą ar šildymo sistemos atnaujinimą, iškyla daugybė klausimų. Kokį katilą pasirinkti, kokio galingumo jis turėtų būti, kokia įmonė ar konsultantų pasitikėti ir žinoma, kur geriausias kokybės ir kainos santykis. Pirmiausia, apie tai rekomenduojame pasikalbėti su savo darbo profesionalais – šildymo katilų centro Orestina specialistais. Orestina, dirbdama beveik 20 metų šioje katilų rinkoje, jinai sušildė daugiau negu 10 tūkstančių namų, būstų ir todėl ta patirtis leidžia parinkti vieną ar kitą klientui reikalingą katilą arba įrenginį, įrangą katilinės ir panašiai. Dar kas yra svarbu, kas paminėtina, kad Orestina naujame savo šildymo katilų centre, salone, įrengė puikią katilinę, kurioje kiekvienas klientas gali pamatyti, kaip dirbs ir tarnaus jo katilas. Parodomojoje katilinėje galėsite patys pamatyti ir vertinti, kaip veikia įvairaus tipo katilai. Tai leis puikiai suprasti, kokio katilo reikia jūsų patalpų šildymui. Be to, čia jums bus atsakyta ir į įvairius klausimus. Kaip saulės energija dera su kieto kūro katilu, koks kūras efektyviausias ir ekonomiškiausias. Kaip ir minėjo, Orestina stengiasi visada parinkinėti tik patikimus ir rinkoje jau išbandytus produktus. Papildoma ir sudėtinė labai svarbi dalis šildymo sistemos, tai yra pati šildymo sistema. Tai yra vamzdynai, radiatoriai ir kokius juos pasirenkam priklauso tarnavimo laikas ir panašiai. Tai Orestina stengiasi parinkti tokią įrangą, kuri tarnaus ilgai ir patikimai, kur galima bus labai lengvai valdyti ir mėgautis namų šiluma. Viena iš tokių produktų tikrai yra jau išbandyta vėl daugelį metų, daugiau negu 15 metų mes dirbam su produktu, tai yra TC, vokiškai šildymo įranga, kuri išpildo jau tą, kas sukūrena katilas, jau paduoda tą šildymo sistemą. Orestina rekomenduoja roges ruošti vasarą, tačiau tvirtai sako, kad efektyvumas ir naujausios technologijos leis jums sutaupyti, todėl apie modernę šildymo sistemą galvoti niekada nevėlu. Aplankykite Orestino stendą parodoje Expo Aukštaityje šalia Sido arenos arba apsilankykite šildymo katilų centre Senamiesčio gatvėje 102 Panevėžyje.